Dar leidžiam šiek tiek. Dar apsižiūrim, dar vieną įleidžiam žmogų ir pabandykime pradėti pasakoti, o tuomet įleidinėsim žmonės, kai jau jie ateis. Taigi, Lietuvos masinio futbolo asociacija kartu su sporto rėmimo fondu vykdo tokį projektą, kuris vadinasi fizinio aktyvumo skatinimas ir testinumas švietimo ir ugdymo įstaigos. Ir tas projektas yra bendrai finansuojamas sporto rėmimo fondo lėšomis. Ir mes turime tam tikrą dalį tokių webinarų ir kalbame būtent apie vieną arba kitą problemą, iššūkį, kuris yra Lietuvos futbolo lauke kontekste. Šiuo atveju mes esam pasirinkę tokią temą, vaip treneriai, ir būtent kalbam apie pagrindinį mūsų, ta pasmė, dėmenį. Mūsų pagrindinis dėmo yra treniruotės. Pabandysim mes jas panalizuoti ir pažiūrėti iš įvairių pjūvių. Norint, aišku, apie tai kalbėti, mes turime suprasti, kodėl mes tai darome ir kuo mes remiamės. Taigi, ta pasmė, aš pasiremsiu šitoje prezentacijoje, savo kaip LFFC licenzijos lektoriaus įžvalgomis. Aš esu Andrius Guginis, nuo 2012 metų nebedirbu žiniasklaidoje, dirbu daugiau su švietime, ugdau tam tikras 21 amžiaus kompetencijas, o su futbolu turiu reikalų apie 3-4 metų. Ir būtent besiruošiant šiai prezentacijai, šiam pasakojimui, aš daugiausia remiausi LFFC licenzijos mokymais, 3 metai kaip vyksta mokymai, jie yra tiek online tipo, tiek yra gyvi mokymai, ir būtent šituose mokymuose mes imame 3 didžiulius dėmenis. Mes kalbam apie emocijas, mes kalbam apie įgūdžius, šiuo atveju to pasme apie sportą ar ne, ir mes kalbam apie sveikatą. Apie sveikatą tai toks meta lygmuo, kaip tarkim to pasme vaikas, kuris sportuoja, šiuo atveju futbolą, gerai jaustusi ir tiesiog būtų patenkintas visko, ką jis gavo. Ir būtent ta pasme šitas pasakojimo kontekstas, ką pastebi tėvai ir ką pastebi treneriai, ko nepastebi treneriai, susidėjęs būtent iš tam tikrų dėmenų, minėjau LFFC licenzijos dalyvių, tai yra mokytojų, ta pasme, tam tikros įžvalgos, tai yra trenerių tam tikros įžvalgos ir tai yra tėvų tam tikros įžvalgos. Dėl tai yra labai svarbu suprasti, nes kai mes kalbame apie tam tikrą produktą, šiuo atveju apie treniruotę, tai ją galim pjaustyti iš skirtingų to pasme žiūros taškų. Tas dalykas mes kitose to pasme mokymuose, online mokymuose, turėjom virš 1500 dalyvių. Kai kurie dalyviai, kurie paskui atkeliauja pas mūsų, jie daro tam tikrus namus darbus, mes gauname labai daug informacinės medžiagos ir mes dirbame su duomenimis, analizuojam, žiūrim ir darom tam tikras išvadas. Tos išvados yra tikro, ta pasme, lietuviško futbolo kontekstų išvados. Taigi, kaip tai atrodytų toje prezentacijoje ir, tarkim, tik atsiremant išvadas, atrodo pas mus šitai. Treneriai, tėvai arba mokytojai, kurie eina į C licenziją, jie turi tokį darbą šešėliavimą. Šešėliavimas tai yra stebėjimas, vieno arba kito, ta pasme, treniruočių lauko stebėjimas. Ir šešėliavimas iš tų būtent darbų, kur, ta pasme, mes turime apie 300 žmonių, kurie yra tą darę, dažniausiai yra 2 tokie poliai – emocinės įžvalgos ir meistriškumo įžvalgos. Emocinės yra, kad vėlgi mes paskaidėm, kad tarkim, aš esu tėvas ar ne, mano sūnus lanko futbolą, tai aš automatiškai žiūrėsiu, kaip mano sūnus jaučiasi treniruotėje ar ne, ir aš būtent pasakoju per tai, kaip ta pasme treneris kažką daro blogus, arba gerai ta pasme su mano vaiku. Arba kita ta pasme emocinė įžvalga, jeigu aš neturiu jokių ten giminaičių, pažįstamų draugų, būtent toje treniruotėje aš tiesiog žiūriu į trenerio komunikaciją. Kaip pats treneris kalba, kiek jam tai yra aktualu, įdomu, kiek jis yra pats pažengęs ir kiek jis gali sukurti to pasme tam tikros geros emocinės terpės vaikui vystytis. Kitas didžiulis dėmo iš šešėliavimo C licenzijos yra meistriškumo įžvalgos. Remiasi techninė treniruotės analizė ir remiasi savo turimų patyrimų.
Tai pradėsiu nuo antro, turimas patyrimas, nemažai, ta prasme, C licencijos dalyvių yra patys buvę futbolininkai, žaidė mėgėjų arba pro lygmenyje. Ir tuo pačiu be abejo treneriai yra, kurie, ta prasme, siekia vienos arba kitos, ta prasme, kvalifikacijos na, laiptelio UEFA struktūroje. Ir pirmasis techninė analizė, tai aiškiai geba identifikuoti tam tikrus treniruotės dėmenis, kokie jie yra, apšilimas ar ne, pradžia, pabaiga, žodžiu. Tokie, vat, tokie dėmenis, kur turbūt, kaip čia pasakius, kiekvienas tai pastebėtų. Jeigu vaikas pradeda jau mautis persirengti automatiškai, ką daro galbūt ant įėjimo tą ritualą į treniruotę. Tai šitie du dėmenis pas mūsų bus svarbiausi mūsų visame pasakojime. Bet mes juos tiesiog pabandysime šiek tiek papjaustyti ir padėlioti tą patį mūsų pasakojimo piragą į dar smulkesnės formas, gautume aiškesnį ir konkretesnį vaizdą ir galbūt pamatytume vienokią arba kitokią struktūrą, kurią galėtume pritaikyti savo darbę teoriniu arba praktiniu atžvilgiu. Aš labai tikiuosi, kad būtent po mūsų pasakojimo gal viena ar kita mintis jums užstrigs, bus reikalinga ir jūs galėsite ją tiesiogiai ar ne, arba po karantino šiuo atveju bandyti aikštėje arba būtent pasiruošti, išbandyti tai ir gali būti ta pasme naudingai. Tai važiuojam, žiūrim, ką mes turim toliau šitų dviejų demenų. Tai vat, kaip tai atrodo tikrovė, ar ne? LFF licencijų dalyvių mintis. Ką mes gauname iš tos ta pasme duomenų struktūros? Treneris, tarkim, žmogus parneša tam tikrus duomenis, ta pasme mes skaitom ir žiūrim, ar ne? Ta pasme. Pavyzdžiui, pirmas yra labai aiškiai išdėliota, kaip treneris dirba, ar ne? Papildomi ratai bėgioti, su vaikais bendrauja per priekaištais, vaikais susikaupusiai vykdo nurodymus. Kartais treneris liepia daryti atsispaudimus, susirietimai, laikyti lentą, netitinka amžiaus. Taip mano ta pasme dalyvis. Kitas vėlgi sako ta pasme, ar sugebėsiu tai profesionaliai pademonstruoti, ko iš vaikų norim. Manau, kad taip pat, jei viską darysiu, tai tik tai su meilė, ar ne? Kitas vėlgi mato kitą išvalgą, kai tėveliai sėdintis netoliese nemažai kišas į treniruotę. Žodžiu, kitaip sakant, mes gauname labai daug tokių įvairiausių informacijos šaltinių ir mes galime būtent daryti tam tikras pirmasias įžvalgas, ko reikėtų arba ko reikėtų vengti treniruoti. Ir mūsų tokia įžvalga, tarkim, ta pasme, tam pačiam sprendimui, kaip mes galim ta pasme, kad tą patį procesą treniruotis padaryti skaidresnį, aiškesnį, gali būti ir netreniruoti, gali būti ir pamoka. Tai pirmasis dalykas, ko tarkim vis dar trūksta, net nebejoju, kad ir jūs tai turite, bet kartais ne viskas yra išbaigta arba viskas labai smulkmeniškai padaryta. Tai yra toks paprastas dalykas kaip planas. Prasta treniruotės naimo struktūra. Vėlgi to pasmerimo su Europos trenerio asociacijos tam tikromis gairėmis, UEFA to pasme praktika masinio futbolo, na kaip vėlgi iškalbėtomis įžvalgomis, kaip mes galim tą planą susikurti. Net nebejoju, kad mokytojai arba iki darželio, na, iki mokyklinio ugdymo specialistai puikiai išmano plano kūrimo subtilumus ir niuansus, arba puikiai geba pasiimti iš tam tikrų vietų, kurie jau tie planai sukurti yra. Bet vėlgi noriu atkreipti dėmesį, kad ta pasme, formalus ir neformalus ugdymas šiek tiek turi tam tikros takoskyros. Jeigu kalbam ypač apie treniruočių, tarkim, planą, ta pasme, mes išskiriam tris dalis. Pirmoji, ta pasme, yra treniruoti, tai, kas matom. Tai aiškiai, ta pasme, aš esu tėvas, treneris yra, tarkim, ta pasme, specialistas, jis matos, kaip vaikai daro vienus arba kitus pratimus, reaguoja į vieną arba kitą susidariusią situaciją. Aš kaip tėvas turiu savo žiūros tašką, matau, kaip pats procesas užkuriamas, kur yra prastovos. Prastova šiuo atveju šitam kontekste yra tada, kai vaikas nieko neveikia, ar ne? O laikas tai tiks. Paskui tai vėl gašimu galvoti apie tai, kodėl dabar šitas planas toks buvo ir ko gal šitam plane galėjo pritrūkti. Automatiškai iš to pasmeimo galvoti, kas čia buvo daroma. Tai vėlgi tas planas antras demo, tai kas daroma, priklauso nuo trenerių. Kai mes imame kalbėti apie planus, mes ta pasme futbolė ir UEFA, būtent šitame, na kaip, na, masinio futbolo lauke, imame kalbėti apie, tarkim, tokiais raktiniais žodžiais kaip ciklas, mikrociklas, gali tai būti savaitės, dviejų, tarkim, ta pasme planas, ko aš noriu, ką pasiekti. Mezociklas gali būti nuo 6 iki 8 savaičių ar dar daugiau, ar ne, ir makrociklas, ką noriu pasiekti, tarkim, per šiuos metus su viena arba su kita grupė.
Tai tas būtent planas, ta prasme, dabar, kai jau Lietuvos futbole turime tam tikras aiškės struktūras, tarkim, šiuo atveju kalbu apie Anderlechto struktūras, tai tas planas jau kažkaip ateina iš techninio direktoriaus, yra nuleidžiamas į apačią ir mes visi tą planą dėliojamės. Labai smagu yra, kad ta prasme tai yra tam tikroje struktūroje, bet ta struktūra neprėpia viso konteksto, neprėpia paprasto masinio, ta prasme, futbolo, tebūnė ten Skuodo kokio nors rajono, ar ne, arba tos pačios Ignalinos, arba tų pačių Trakų, ar ne, kur visokiausių būrelių yra. Ir tas planas kartais būna šiek tiek kitoks. Ar ne, ir būtent to plano kokybė priklauso nuo to, ką treneris žino, kaip, ta prasme, galima tą planą imti, susidėlioti, kaip jį galima pasiruošti ir kur link galima su šituo planu judėti. Dėl to, ta prasme, dažniausiai šitoje dalyje aš kalbėjausi su keletą trenerių ir sakiau jiems, būkit geri, pasidalinkit šitom planu. Kaip atrodo mūsų tas lietuviškas būtent tas planas? Sako, žinot, sako, labai sudėtinga dalintis yra, nes reikia ieškoti kažkur užrašai, dar kažkas, sakau, tai atsiųskite paprastus, ne, prašytus planus kompiuteryje. Sako, kai vėliau. Na ir tuomet aš gavau keletą planų, va tas planas pas mūsų buvo va ir toks. Trenerio paruoštukas, tikrasis lietuviškas trenerio paruoštukas, jeigu mes puikiai matome, ar ne, ta prasme yra surašyta technika, nupiešti stovelį, kaip galima apibėgti, tarkim, šiuo atveju rodo, nu, tušinuku parašyta, ar ne. Paskui vėlgi kažkas parašyta, stovelius atsinešti. Tai toliau ir panašiai, tai toks planas, kuris jau ne pirmą gyvenimą gyvena. Bet čia kaip ir vynas, kaip ir knygos, kaip ir tikras antikvariatas, gal ir nereikia dviračių išradinėti. Gal tas planas tikrai nėra blogas, nes jis ne pirmo gyvenimo gyvena. Ir paskui tas pats planas arba to plano dalis atsiduria tokioje formoje. Žiūrėkime kairėje pusėje ar ne, po trenerio paruoštuko, būtent ta prasme, jis yra jau sustruktūruotas ir paruoštas iš tų popierių, atnešta į tai, ką vaikas darys ta prasme treniruotėje. Treniruotė, pirmą sesiją, keturi pakartojimai, kamuolio varymas tarp kojų, dešinė pėda, taip toliau ir panašiai, paskui tarkim čia 360 laipsnių apsisukimas, pasvirus, nu žodžiu, jau techniniai elementai. Tai vėlgi ta prasme šitoje pačioje struktūroje mes matome yra treniruotė, tai ką mes matome, yra pats planas, taip kaip aš pasiruošiu, yra kontekstas, ar ne kontekstas, tai ką treneris pats žino apie vaikus, arba žino, kiek jie geba ką padaryti, ir kiek jie gaba realiai atliepti treniruotės metu norimus trenerio pasiekti rezultatus. Visiškai paprasta lietuviška realija, vis kontekstai. Vėlgi, ta prasme, kalbant apie šitas pasiruošimo formas, ta prasme, aš visą laiką stengiuosi kalbėti įžemintai, tai yra ne apie tos dalykus, kurie vyksta toli, bet būtent kas vyksta pas mus. Automatiškai dvi citatos iš lietuviško mūsų futbolo konteksto. Pirmoji yra, kad treneris atvyksta anksčiau prieš treniruotę, pasiruošia, susideda, vaikai atvyksta anksčiau, daro apšilimą, treniruotę, žaidėjai dalinasi dvi grupės, ar ne, tebūnė A ir B, pajėgumas ir taip dirba iki pabaigos. Antroji yra šiek tiek kitokia, kaip juoda balta, ar ne. Pradžia nekokia, treneris vėluoja, viskas prasidėjo nuo labas, darom apšilimą, pastebėjau, kad vaikai tai nebuvo įpratę ir jie sureagavo keistokai. Man labai susišaukė su mano ketvirtadienio potyriu. Kai kažkas neįvyko taip, kaip turėjo įvykti, gal tas vėlgi reikia tikėtis, kad ta išvalga, kuri buvo parnešta iš LFFC licenzijos lauko, tik buvo viena, vienkartinė. Tai vėlgi juoda balta, kol kas neieškom bendros spalvos, pilkos spalvos, turime toliau ir galvojame apie tai, kaip mes galime tą treniruotę struktūrą gerinti, kur mes galim toliau nukeliauti. Šitoje vietoje to pasme įveskime tam tikrų kodinį pavadinimą, EUIŽ, veiklos spektras. Čia taip mandriai pasistengiau pavadinti, nors čia nieko mandraus nėra. Kad tarkim, ta prasme, aš kaip pradedantysis mokytojas, turintis neformalų būrelį ar ne, gaudamas NVŠ krepšelį. Aš kaip treneris, kuris jau esu labai pažengęs ir žinau, na, trenerio pradžio mokslį, kaip, būtent kaip Biblija ar ne. Aš galiu šituose, ta prasme, EUIŽ veiklos spektre laviruoti taip, kaip man išeina. Ir dažniausiai turėti kokybišką turinį, jeigu aš išmanau erdvę, yra kur aš dirbu, kokia yra mano erdvė, tarkim, rytojus treniruoti. Ar tai yra salė, ar tai yra pusė ketvirčio, ar tai yra pusė salės, ar tai yra visas ketvirtis, ar tai lauke, ar tai lyja, ar nelyja, žodžiu, kokia erdvė, danga, kiek vaikų.
jeigu aš, tarkim, ta prasme, žinau užduotį, šiuo atveju vadinkime užduotis, ar ne, kokią aš noriu pasiekti užduotį šitoje treniruotėje, o gal tikslą, bet tebūnė užduotis, nesimaišykim, ar ne. Mano, tarkim, užduotis yra, kad šiandien vaikai patobulėtų koordinacijas, jų koordinacija patobulėtų, tuo prasme, tai automatiškai mano tikslas yra šią savaitę vystyti, paruošti vaikų kūną gerai, kad jie judėtų. Tai aš, tebūnė, aš žinau užduotį ar ne, bet aš automatiškai, žinodamas erdvę ir užduotį, aš turiu galvoti apie įrangą, ko man reikės. Nes ne visada reikia susidėti viską, ką mes turim. O kartais būna taip, kad mes tingim susidėti, ką mes turim, dedam du stovelius ir būtent ant to plano improvizacijos padarom visą treniruotę, apie kokybę aš nekalbu šitą vietą. Erdvė įranga, erdvė užduotis įranga ir paskutinis žmonės. Žmonės tai ta pasme yra dalyviai, ar ne? Kokie yra tie mano vaikai? Tas pats trikampis, apačioje užbrėžta labai aiški riba kontekstas, tą patį kontekstą, aš žinau, kokia yra mano grupė. Ar tai bus A grupė, ar tai bus B grupė, ar tai bus mišri grupė, ar tai bus mergaitės, ar tai bus berniukai, ar tai bus papamokinė veikla, čia mano būtent tas santykis su žmonėmis. Šituose ta prasme keturiuose dėmenyse aš galiu statyti ir dėlioti pakankamai aiškę treniruotės vykdymo struktūrą ir bazę turėti. Tokia visiškai bazė. Bet kaip tą bazę galima tą prasme toliau vystyti ir kokius galima niuansus atsišrasti, tuomet mes galim dar toliau ir pažiūrėti. Ar ne? Bet prieš tai trumpai pereikim tuos keturis dėmenis, paskui keliausime į didžiulę schemą. Tai ir dvi, ar ne? Modifikuojam įvairiais būdais. Didinam, mažinam žaidimo plotą, priklausomai nuo žaidimo mobilumo. Keičiam dalyvių atstumą iki tikslo. Ieškom, ta prasme, optimalos varianto. Ar ne? Galime, ta prasme, skirti taikinius vieniems didesnius vartus, jeigu turime daug ekipiruotis, kitiems mažesnius vartus, kitiems iš vis, kad tiesiog mokytuosi mušti. Ta erdvė priklauso nuo to, kaip mes, ta prasme, kiek turime erdvės ir kiek mes patys pasiruošėm šitame plane. Užduotis vėlgi, vairi užduotis, bet mes vystome vieną kažkokį gebėjimą. Tas gebėjimas vėlgi priklauso nuo to, ką mes esam įsirašę į savaitės, mėnesių planą, arba ką mums yra įrašęs akademijos techninis direktorius. Ne? Įgūdžių suskirstimas atlikimo duris, dalis, tai vėlgi yra, ta prasme, mes galvojame apie intensyvumą. Kurioje vietoje, jeigu, tarkim, yra koks nors koordinacijos pratimų vystymų setas, setas tai yra keletą pratimų, ar ne? Kurioje vietoje aš noriu daryti pertraukėlę vandens atsigerimą? Kada mano vaikas arba grupė vaikų bus pasiekusi optimumą, kada jiems reikės sustoti, kad jie atsikvėptų porą minučių ir vėl sugrįžtų. Jeigu, tarkim, aš žiūriu šiek tiek plačiau, ar A grupė padarys keturis pratimus iš eilės, lygiai taip pat gerai kaip ir B grupė. Ar man nereikėtų pergalvoti apie tai, kad tas užduotis šiek tiek nužeminti kokybės kartelę, kurią aš pats išsikeliu, ir duoti tam tikrą avansą vaikams, kad jie paskui gerai padarytų ir kitą kartą grįžtų šiek tiek stipresnį. Kitai žodžiais tariant, mažiau yra geriau. Šiuo atveju apie užduoties atlikimo dalis, skaidimą ir patį kokybinį dalyką reikia galvoti labai paprastai. Geriau mažai, mažiau, bet tiksliai, tam, kad kai vaikai suaugs, kai jiems reikės išmokti treniruotis, mes apie tai kalbėsime vėliau, jie turėtų labai labai aiškias bazinės vieno arba kito pratimo užduoties, ta prasme, struktūrą, sampratą. O žiūrėkime įrangą, ar ne, vėlgi, ta prasme, mes čia daug ir nepribursim, kamuoliai, stoveliai, kopetėlės, įvairūs vartai, įvairaus vartų dydžiai, tie patys skirtukai, jeigu reikia kitokių kamuolių, mes galim pasieškoti dydžio kamuolių didesnių, mažesnių, jeigu vystome kokią nors, tarkim, fizinį, ta prasme, ar ne, elementą, galime pagalvoti apie tai, kaip savo kūną įdarbinti, koks gali būti žaidybinis aspektas. Žodžiu, daug tokių dalykų, ta įranga priklauso nuo to, kokios mes turime. Čia tokia, vėlgi, ta prasme yra matrica, kurią patys užsipildo. Svarbu suprasti patį principą. EUIŽ, erdvė, užduotis, įranga, žmonės. Ar ne žmonės šiuo atveju dalyviai pavadinkime, ar ne, vadiname juos. Tai dabar žmonės. Ar tai mes grupiniai, ta prasme, yra užsiėmimai, ar individualūs užsiėmimai, ar mes pagal pajėgumą skirstume. Ar mes gal netgi tos pačius žmonės bandome duoti jiems žaisti pranašumu viens prieš du, du prieš keturius, ar mes taikome vėlgi įvairius pjūvius ir ką mes vystome.
Tai apie tuos dalykus, tuos keturius dalykus žinant ir išmanant, arba nuolat juos turint domėn, ypač tie treneriai, kurie turi tris arba keturias, na, kaip skirtingas grupės treniruojamas, jiegi vis tiek su jais vis laikas sukas. Jos pasiema tuos vaikus, na, susirenka, ar jaunolius per, tarkim, na, kažkaip tai laiko tarpą. Ir būtent ta prasme jie gali apie tuos matyti tą pokytį ir ieškoti geriausių sprendimų tuose keturiuose dėmenyse ir išgauti patį optimalų rezultatą. Kaip tai galėtų šitas EUIŽ veiklos spektras atsispindėti pačioje struktūroje treniruotis? Dabar pabandykime tą prasme ir pažiūrėti, bet gal dar prieš tai pažiūrėkime įprastas treniruotės veiklos dalis. Čia vėlgi ne mano sugalvota, bet jos yra labai geros tos dalis treniruotės. Jos nėra tik tai, kad būtų apšilimas, treniruotė ir atšalimas, yra šiek tiek plačiau žiūrima, šiek tiek galima giliau keliauti į tai. Tai tarkim, taip ir atrodytų jos, ar ne, atidarimas arba apšilimas, modifikuota dalis, lygiai greti dalis, atskira dalis, fizinė negalė turinčių dalis. Labai labai mažai mes kol kas tarpusme turime integruotų vaikų su fizinė negale į tam tikras fizinės veiklas. Aš suprantu, kad mes visi kartu keliaujam link to supratimo, kad nėra fizinė negalė turinčių vaikų, yra tik tais su tam tikrais iššūkiais mokiniai arba vaikai. Ir tai būtų va šitai, atrodytų visas reikalas. EUIŽ modelis, atvira dalis. Apačioje pažiūrėkime kairėje pusėje. Penkiakampis atvira dalis, apšilimas, atšalimas, atlieka visi. 20 vaikų, pajėgumas visiškai mums nedomina, mums reikia visus apšildyti. Kaip mes apšildim? Greitais žaidimais, kur galima bėgioti žaidimai su kamoliu, arba ta pasme žaidimai, kurie reikalauja klausimo girdėjimo funkcijos, švilpuko girdėjimo, kūno sustabdymo, garo nuleidimo. Čia yra trenerio išmonė. Modifikuota dalis. Šiek tiek keliaukime viršų, ar ne, kvadratas, stačiakampis. Tos pačios užduotis, bet kai kuriems pagal individualumų vaikams pasunkintus arba palengvintus. Paprastas pavyzdys – kamuolių žongliravimas, ar ne. Ne visi iš ten gali po kokius 5, kad ta prasme kartus ir žongliruoti. Galima kitiems, tie, kurie yra labiau pažengę, pakelti iššūkį, kad tarkim 10 žongliruok, ar ne. Ta prasme, tu skaičiuok, kiek žongliruoji. Tai va tas pasunkinimas priklauso nuo to, kiek jau mes tą pačią grupę, kiek to paties konteksto žinome ir turime pasiėmę jį ir suprantame, su kuo dirbame. Tokie gretus paraleliniai veiksmai, tie patys pratimai šiek tiek modifikuoti skirtingom grupėmis. Čia dažniausiai mūsų taikymas yra, dažniausiai tai yra A ir B, tas pats pratimas, bet tarkim A komanda jau daro šiek tiek kažkokį pratimą, na, tebūnie su vienu arba kitu techniniu elementu. Geriau negu, tarkim, B komanda, nes jie yra šiek tiek pažengę į priekį. Kaip ir ta pasme planas toks pat, mes vystome tuos pačius dalykus. O, čia laimis prijungtas. Aha, taip, laimis prijungtas. Būtų labai smagu, kad tą laimį dabar mikrofoną išjungtume, ačiū labai. Tuos pačius dalykus vystome, bet šiek tiek modifikuojame ir mums puikiai tai sekas. Toliau žiūrėkime, toks lašas yra skirtingus veiklus, ar ne, skirtingų grupių pratimai yra dvi. Šiek tiek aukštesnis treniravimo demo, tai yra, aš turiu vėlgi 20 vaikų tebūnie, A, B, bet jau toje A yra 2 arba 3, kurie yra jau šiek tiek geresni. Turiu omeny, jie turi tam tikrą gebėjimą pasiėmę šią akimirką ir tas gebėjimas yra šiek tiek aukštesnis negu tos A grupės, ta prasme visos A grupės demo. Ką mes iš to galime gauti ir ką mes iš to matome, ar ne? Mes tiesiog taip suskirstome tos pratimus, kad tiems A ir A grupės dviems arba tiems vaikams duodame dar papildomą kokį nors tą prasme užduotį. Tebūnie padaro vieną arba kitą pratimą, grįžta atgal su kamoliu, bet jie grįžta, tarkim, tebūnie darydami dar daugiau techninių veiksmų. Peržiūrėjimai, apsisukimai, verpstės, čia viskas priklauso nuo to, ką treneris pats dėlioja. Ir paskui visiškai paskutinis specialiųjų fizinių gebėjimų veiklos, darbas su fizinė negalė turinčiais vaikais. Čia mums yra šiek tiek visiems kol kas tamsesnis miškas, nedaug mes dirbame su tuo, bet absoliučiai šitas modelis netinkantis yra vaikams su šitams, su fizinė negalė turinčiais vaikais.
Mes apie tai pakalbėsim toliau, bet dar šiek tiek pabandykim prisiminti ir pagilinti tuos keturis, tai aišku, tą penktą modelį. Kaip tai atrodo, iš ko tai susideda, ar ne? Atidarimas, kaip priminėjau, ta pati veikla, minimalė įranga arba be jos, įtraukėm kiekvieną dalyvį. Tai yra mano tikslas, kad visi atėję turėtų tam tikrą bent jau įėjimą į tą procesą, į tą ritualą, kurį aš kaip treneris, edukatorius sukuriu. Aš darau apšilimas, arba tai gali būti ir išėjimas, atvėsimas, struktūruoti žaidimai, nestruktūruoti žaidimai, varimas į su kamoliu, paprastai, ar ne, būtent tos erdvės žiūrėjimas pas save, ar kiti dalykai, kurie yra pas jūsų plane surašyti ir sudėlioti. Puikiai tinka, bet mano tikslas, kad kiekvienas būtų įsitraukęs. Modifikuota. Visi atlieka tą pačią veiklą su tam tikrais pakeitimais, dalyvai visi vaikai, veikla ta pati ir dvi įranga pritaikyti, kad vaikai kuo daugiau įsitraukėtų į procesą. Pavyzdžiai, žaidžia futbolą su didesniais, mažesniais vartais. Žaidžia futbolą su keturiais vartais ir gali mušti arba į vienus vartus, kurie yra kairėje, arba į kitus vartus, kurie yra dešinėje. Ne? Galima taip pasirinkti. Vaikas pats pagal savo lygį pasirenka, kaip pratimą užbaigė. Žaidžia, tarkim, futbolą su keturiais vartais, vieni maži, kiti dideli. Jis pats gali pasirinkti, kur jis nori mušti. Ant taiklumo, ar ant, kaip čia, ar kad gautų tą emociją. Tai turiu meni, kad taiklumas maži varteliai, emocija, tai tie varteliai, kurie būtų didesni. Tai pakankamai, ta prasme, būtų produktyvu ir pakankamai, ta prasme, duoda daug įžvalgų, kur link gali keliauti mano grupė. Tas dalykas lygiai greitai dalis. Ta pati veikla, tik dalyvaujančių tempas skirtingas. Pas mus tai labai, ta prasme, dažnai yra taikoma, A ir B grupė. A visą laiką žaidžia greičiau, daro tam tikras užduotis, na, kokybiškiau. Ne, ta prasme, tai čia būtent, ta prasme, kalbama apie technikos elementų tobulinimą, individualių galimybių, na, kaip išnaudojimas, žongliravimas, kamuolio varymai, perdavimai, čia vėlgi trenerio išmonė, to ir kiekvienoje dalyje, kas yra daroma. Pas mus A ir B, bet galima pagalvoti dar šiek tiek giliau, ką galima pasiimti ir pritaikyti savo kasdienėje veikloje. Ir ketvirtas atskira dalis dalyvauja visi vaikai, tik veiklos grupės skirstamos pagal gebėjimus, dėmesys individualiems gebėjimams, neizoliuotų žaidybinių situacijų kūrimas. Kaip ir minėjau, kad tarkim, ta prasme, jeigu A grupėje aš turiu keletą vaikų, kurie yra dar labiau pažengę, o man nebėra kur juos padėti, aš turiu galvoti apie tai, kaip jiems sukurti terpę, kad jie galėtų geriau atsiskleisti. Pavyzdys, tarkim, toks galimas, ar ne, Liverpool jaunimo akademijų metodologijoje yra ta prasme žaidimas prieš pranašumą. Kai tarkim, vienas geras vaikas žaidžia prieš du kitus, ar ne? Į du mažus vartus, ar ne, iki pirmo įvarčio. Arba du prieš tris, arba ten trys prieš penkis. Tas žaidimas ant pranašumo. Arba tarkim, žaidimas, na, tie patys du vaikai vienoje komandoje, du vaikai kitoje komandoje žaidimas, kad mušimas po penkių gerų perdavimų vartus galimas. Arba mušimas nuo tam tikros vietos į vartus. Daug labai modifikacijų. Tuo pačiu aš išnaudoju ir erdvę, sukoncentruoju vaiko dėmesį visą laiką aikštelėje, kad būtų. Ir tuo pačiu aš reikalauju, kad jie atliktų tam tikras užduotis, kurias aš tikiu, kad jie gali padaryti. Ir vėlgi, ta prasme, tai ir paskutinis dalykas fizinė negalę turinčių sportinė dalis. Tai yra visiškai atvirkštinis principas. Ką mes kalbėjome prieš tai keturi, tie dėmenys, jie negalioja. Mes turim pradėti nuo paskutinio atskira dalis. Jeigu, tarkim, tokių vaikų yra, arba mes norim, arba susidursim, kaip dirbsim su jais, mes prieš tai turim aiškiai įsiaiškinti jų gebėjimą, ką jie gali daryti, kuo jie yra unikalūs. Ir tuomet, būtent, žiūrėti tą pasme, gal tarp tų unikalių dviejų vaikų bus tie patys du, ką gali tą patį daryti, o gal nebus. Ir mes būtent keliaujam nuo to, tą pasme, šiuo atveju, nuo įprasto atskiros dalies, nuo aukščiausio tempo į pačią žemiausią, tą pasme, dalį. Nekalbam apie, tarkim, didžiulį apšilimą, nes vėlgi mes nežinom, kaip jų kūnai veikia. Aš labai tikiuosi, kad, ta prasme, galima rasti įvairiausių būdų, kaip vaikus įtraukti. Ir labai tikiuosi, kad mes visi nepaliksim juos nuo šalyje, o būtent vienokio arba kitokio sporto mes sudarysime galimybę ir terpę jiems atsiskleisti ir džiaugtis to, kad yra tam tikros bendruomenės dalis.
Taigi, labai viskas paprasta, atsikartojimui. EUŽ modelis, erdvė užduotis, įrankiai žmonės, penkios dalis, dažniausiai mes kol kas darom tik tris, ar ne, apšilimas, treniruotė, atšalimas. Šiuo atveju tebūnė apšilimas ir atšalimas vienas, modifikuota dalis, lygiai kreatus veiksmai, skirtingus veiklos. Penkta dalis yra tik tiems, kurie, tarkim, galbūt kažkada susidurs su vaikais, kurie turi tam tikrų fizinių iššūkių. Jeigu, tarkim, ne, tai tuomet galim tuose keturiose dalyse žiūrėti ir pabandyti, kaip jas pasunkint, palengvint, pamodifikuot pagal savo, ta prasme, darbo veiklos barą, žiūrėti, kas yra geriausia, atsirinkti ir pritaikyti vienoje arba kitoje dalyje. Tai tikiuosi, kad šita dalis jums buvo aiški. Aiški ar ne, tuomet trumpai dar, kad nekalbėčiau iš oro, aš grįžtu būtent prie to, kas yra LFFC licenzija ir tos duomenys, kurie pas mūsų ateina iš jūsų tam tikrų dalyvių šešėliavimo darbų, tai čia tokia paprasta citata. Treneris laikosi struktūros, kuri padalinta tris pagrindinės dalis. Apšilimas, žongliravimas kopetėlės, technika, ar ne, ir futbolas. Viskas kaip ir paprasta, tuo pačiu nereikia čia labai daug dviračio išradinėti, bet, kaip ir minėjau, tam tikros detalės, tam tikri subtilumai mus pakelia į kokybinį aukštesnį lygmenį. Kokybinis aukštesnis lygmuo moko vaiką būti treniruotėje, o paskui jis jungia tam tikras fizinis raštingumas. Ir būtent tas pirmasis fizinio raštingumo demo, na, tai yra tas pagrindas, apie ką mes turime galvoti savo treniruotėse ir kaip nuolat galvoti apie tai, kaip mums galima vieną arba kitą procesą pagerinti ir suteikti kuo daugiau kokybės mūsų grupiai. Tai mano klausimas toks yra, ar aiški šita vieta, jeigu šita vieta yra aiški, galim važiuoti toliau, labai norisi iš jūsų išgirsti kokį parašymą vieną ar ne, taip arba ne, pliusas arba minusas. Klausimas toks, ar aiški buvo pati schema šitoje vietoje? Gerai. Matau, kad kol kas neturiu jokių parašymų į mūsų video. Mūsų čatą žiūriu, kad neturim ar ne. O kad minutėlė čatas mūsų nieko nerašo. Viskas tvarkoja. Taip, aiški, gerai. Viskas tvarkoja. Arba ta kava, obolys. Buvo perkastas, kam reikia, galime išgerti piliulę, kokią nors, tebūnė vitaminų C, ir keliauti toliau į dar kitą vietą. Šiek tiek pabandykime pagilinti ir pažiūrėti, kaip viskas galėtų ta tokia teorinė dalis atsispindėti gerbiamo Tomo vystymuose. Vėlgi, kaip ir minėjau, prieš dvi savaitės kalbėjom apie Tomą, jam 10 metų, į sportų domisi, nežaidžia pirmoje komandoje, yra draugiškas, paslaugus ir imlus. Kalbėjom apie Tomo galimybę mokytis vienoje arba kitoje, ta pasme, na, akademijoje, būrelyje futbolo elementų. Kalbėjom apie tai, kad ta pasme, Tomas atėjęs į bet kurį, ta pasme, būrelį, ar taip į tą būrelį, kuris reikalauja fizinio gebėjimo judėjimo, jis turi perėti visto keturis lygmenis, kognityvinį, socialinį, fizinį ir emocinį. Padėkime į šoną šituos lygmenis, nelįskime prie kognityvinio, socialinio, emocinio, pasilikime tik tai fizinį šiuo atveju. Tai yra, ką mes turim pastoma vystyti – motoriniai įgūdžiai ir valdyti fizinį augimą. Šitoje vietoje, ta prasme, mes dar šiek tiek žinom, kad Tomas nuo 5 iki 12 metų perės visas šitas fazės. Kad Tomas bręs skirtingai negu, ta prasme, tebūnė Tadas, kad Tomas vystys skirtingą kompetenciją negu tebūnė Tomas, ten Tadas, ar ne, kad tos kompetencijos šiandien kaip ir yra pokytis, bet jis dinksta, nes jos nėra lininio vystymo, tos kompetencijos reikia mokėti išlaukti. Ir kad Tomas gali būti tas aukso gabalas, deimantas arba perlas, kuris bus subrandintas ir kažkada atsiskleis. Ir būtent tik tai žiūrėsime per tą fizinį lygmenį, kaip toje treniruotėje, į ką mes turime kreipti dėmesį, Tomas atsiskleistų, ar ne?
Vėlgi, ta prasme, kai kurie treneriai, tarkim, į tokius vaikus žiūri, ta prasme, kaip jie žaidžia ir jie tiesiog, vėlgi, čia antras, tarkim, ne, jis žiūri, ta prasme, jis yra stebėtojas ir jis gal tiesiog būtent, ta prasme, identifikuoja, gal kuria plano, gal neturi plano, aš nežinau, ar ne, šiuo atveju ir jis galvoja, arba mes tokia darom prielaidą, kad, ta prasme, leidžia vaikui pačiam atsiskleisti, ne. Matome, ta prasme, pavyzdžiui, kitas iš LFFC dalyvių licenzijų mintis, kad, tarkim, A ir B grupės yra, bet vaikai tiesiog atina pažaisti savo malonumą. Trečias mūsų pastebėjimas yra, kad trenerio dėmesys yra pratimų to pasme metu vaikams, ar ne? Ir būtent to pasme treneris yra, kaip, na šiuo atveju trečioji citatoj būtų šitas žmogus, kuris reikalauja kokybės. Ir būtent, vėlgi, visus tuos tris, tarkim, pastebėjimus sieja toks dalykas kaip fizinis raštingumas ir fizinis lygmo. Paties fizinio raštingumo sąvoka yra atėjusi prieš gal kokį trejetą metų gimusi Kanadoje ir Australijoje. Fiziniam lygmenyje fizinis raštingumas, ta prasme, turi 14 dėmenų. Mums labai yra įdomus nuo 3 iki 14, ar ne? Gal netgi nuo 4 iki 14, mes kalbam tik apie futbolą, ar ne? Erdvės samprata, kardio pratimai, raumenų vystymo pratimai, koordinacija, stabilumas, taip toliau ir panašiai. Šitie dalykai, kaip mes juos, ta prasme, galime vystyti. Ir tuo pačiu, kad kaip mes juos vystume, kad mes ir tuos vaikus, tą vaiką, tą patį Tomą turėtume treniruoti, kad jis nepabėgtų. Ir yra tam tikras puikia struktūra, kodėl reikia apie tai kalbėti ir kodėl tą patį fizinį raštingumą reikia turėti galvoje nuolat. 2018 metais Kanadų mokslininkai paėmė ir sudėliojo tokią struktūrą. Pabandykime trumpai aptarti, mes dabar iš paukščių skrydžių žiūrime į tą visą vietą, paskui nusileisim į apačią ir turėsim tą patį tomatą pasijėmę, kad jį išanalizuotumėm, ar ne. Vaikas gimsta, jis išmoksta propoja, šiek tiek šliaužioje, ima judėti ar ne, paskui vaikas ima vaikščioti, paskui vaikas pavaikščioja, trečias demo ar ne, pažiūrėkime, pasaulius nupieštas, jis išeina į lauką ir žiūrėktų man, kiti vaikai žaidžia kažką, važiuoja dviračių, bėgioja, jis užsiima tam tikrą fizinė veikla yra nekoordinuota, bet nėra motivuota. Vidinės motivacijos, tyrinėjimo, žaidimo amžius, pasaulis, ar ne. Jis ieško nubėgti, apsivaryti, jam reikia paspirtuko, jam reikia dviratuko žodžių, įvairiausi dalykai, iki tol, kol paskui vaikas nenusprenda, kad ta prasme pasirinks vieną arba kitą šaką, ketvirtas lygmo, ir jis ima vystyti vieną arba kitą fizinį gebėjimą. Ir nesvarbu, kaip pasivaiks to fizinio gebėjimo vystymasis. Turiu omeny, kad gal jis ir netaps profesionalu, bet bus mėgėjų. Bet penktam lygmenyje mes labai aiškiai matome, kad šitie žmonės, ta prasme, išliks visą gyvenimą fiziškai aktyvus. Nes jie būtent daug ką išbandė ir jie tą fizinį aktyvumą, fizinį raštingumą pasiema ir atsineša nuo pat vaikystės iki tebūnė, na, 70 metų, kai išeis daryti tai čia tam tikrus pratimus. Čia kaip pavyzdys. Ką mes turime žiūrėti kaip edukatoriai, būtent į kokį dėmesį, kur mes turime fokusuoti šitame reikale. Tai va, fizinis raštingumas, pažiūrėkime šitą lentelę, bus daug aiškiau suprast, apie ką mes čia kalbam, ar ne, aktyvus startas, berniukai, mergaitės, 0 ir 6 metai, aktyvus startas. Masinis futbolas, ta prasme, šiuo atveju yra ta vieta, jei mes kalbam apie tą vietą, kur nežaidžiama yra 11 prieš 11, visa kita yra masinis futbolas mums. Ir mes matom, kad berniukai atėję 6-mečiai, jie tik tai tą fizinį raštingumą tik įgyja. Jų kūnas dar nėra pasiruošęs tam tikriems pratimams. Mes automatiškai turime galvoti apie tam tikrus kūnų raumenų grupius stiprinimus. Koordinacija, bėgimas, sustojimas. Nekartą esu girdėjęs ir esu skaitęs LFFC licenzijos apžvalgose, kad dalyviai stebi vieną arba kitą treniruotę ir mato, kaip vaikas bėga, jis nekoordinuoja kūno, treneris sušvilpia, vaikas nesustoja ir įpuola į sieną. Vien dėl to, kad jam yra kol kas per sudėtingą kūną koordinuoti. Tai tas aktyvus, ta prasme, startas pagal fizinį raštingumą yra nuo 0 iki 6 metų. Paskui, vėlgi, žiūrėkime antras lygmo 6-9 metai berniukams, 6-8 mergaitėms fundamentaliai sporto dalykai. Pagrindiniai judėjimų įgūdžiai. Vienas arba kitas sportas. Arba labai daug sporto. Ar ne.
Futbolo borelis kaip pagrindinis, bet vaikas gal važinėjasi dviračiu, žaidžia tinklinį, nori nusipirkti riedlentę, važinėjasi riedučiais ir dar nori dziudo lankyti. Jis vėlgi vysto visą kūną. Visokių raumenų grupės, pasme, vystosi. Moksliškai yra įrodyta ir būtent tas fizinis raštingumas kalba apie tai, kad jeigu, tarkim, vaikas vysto vien tik tai vienintelį sporto šaką, jo traumų tikimybė gauti traumą yra daug didesnė negu to, kuris vysto įvairias raumenų grupės. Tai vėlgi 9-12 metai, fizinis raštingumas ir ne, žiūrėkim, kas vyksta, mokymasis treniruotis ir pagrindiniai sporto įgūdžiai. Pat būtent šitoje vietoje 9 ir 12 metai pas mus yra atsiskleidžia, kaip čia ta pasme, atsiskleidžia tas galimybę matyti, ar tam vaikui duota, ar tas vaikas sugebėjo pasiimti geriausius dalykus, ką jam davė treneris vienoje arba kitoje sporto šakoje, ir ar jis toliau keliaus ta pasme toje sporto šakoje, ar jis keliaus toje pačioje sporto šakoje, bet jis nesugebės pasiekti didesnių rezultatų. Gal jam to ir nereikia, mes negalim tiksliai pasakyti. Paskui žiūrėkit, kas vyksta toliau, ar ne? Kūriamas fizinis mentalinis pagrindas, tai yra nuo 11 iki 20 metų. Mums labai rūpi to pasme paaugliai, 12-16 ir šitai gal sustokime, bet supasnė patį principą. Treniravimasis, treniruotis. Ką tai reiškia pagal fizinį raštingumą? Kad paauglys arba paauglė atėjusi treniruoti yra pasiruošę. Dirbti sunkiai, motivuotai, kad jie turi tikslą ir jie žino, kad treniruoti nebėra tik tai šiaip pasibuvimas su draugais. Bet tai ir nebėra masinis futbolas. Mokymasis treniruotis, ar ne, yra masimas, šitas masinis futbolas ir pagrindinės sporto įgūdžiai ateina iki 12 metų, kai, na, vėlgi, kai mes sugebame tą įdiegti, kaip jis mokosi treniruoti. Kai mes paruošėm jį arba ją didesniems kokybiniams šuoliams. Paskui, tarkime, eina mokymasis varžyti, treniruotis varžytis ir treniruotis laimėti. Būtent tokia masi fizinio raštingumo schema yra paremta į tą elitinį sportą. Tai, na, kaip čia būtų kaip ir kreivė, nuo ko aš pradėjau ir kur aš esu. Ilgas maratonas bėgimo, ar ne? Pradėjau nuo 1 kilometro, aš negaliu iš karto bėgti labai greitai, nes man reikia pribėgti pirmą vandens punktą, kuris bus po 5 kilometrų, ar ne? Paskui pribėgti antrą, pribėgti trečią. Ir tik kažkur nuo 30 ar ne kilometro aš turiu galvoti apie tai, kaip man aplenkti tuos, kurie nuo 1 kilometro bėgo labai greitai, bet daugiau įveikus daugiau negu pusę distancijos, jiems nebeliko jėgų. Tai fizinis raštingumas ir yra apie tai, kad mes turime sugebėti suprasti, kaip masinio sporto vaikams duoti tam tikrą struktūrą, kad jie ateitų į kitos pasirinkimo galimybės. Kaip tai atrodo būtent ta prasme su kūno augimu ir branda ir kodėl apie tai reikia kalbėti ypač futbole, tai vėlgi dar tokia viena schema parodo, kaip mes galime ką vystyti ir tuo pačiu galim pergalvoti savo planus, kad jie būtų kokybiški. Žiūrėkim, kaip tai gali atrodyti. Tai šita vieta yra tokia. Trauksiu savo video, kad nesimaišytumėm. Geltona linija metai yra fiksuojami 1 metai, 11 metai. Ir žiūrim, kas vyksta, ar ne. Šita vat, linija, ar nesuteikti vaikui visiškai pasirinkimo judėjimo galimybę. Tam tikra studija siūlo, kad netgi iki 9,5 metų nereikia vaikų riboti. Jeigu jis nori išeiti iš vieno sporto būrelio, tebūnie, tegu eina į kitą. Jeigu nori sugrįžti, tebūnie, tegu jis išeina kur tik nori, ne? Jeigu, tarkim, 1-4 metai vaiko kūnas ir branda nėra pasiruošusi pagrindų judėjimų išmokimui, ar ne, nuo 4 iki 7 vaiko kūnas yra pasiruošęs mokytis, ar ne? Žiūrėkim toliau, 7-10 optimalus laikas formuoti pagrindinius gyvensenus įgūdžius, aktyvi gyvensenų. Tas būtent optimalus žaidimo amžius, meistrystės, menkavertiškumo to pačiu amžius, kada mes turime galvoti apie tai, kaip suformuoti, ar ne? Optimalus mokymo laikas 6-11 metų. Įgūdžių korekcijos 10-11 arba laikas įgūdžių korekcijoms nuo 10 metų. Kaip sakant, šitas fizinio raštingumas matrica mums siūlo iki 10 metų
visiems nusiraminti, persikrauti, ieškoti daugiau pagirimų ir suteikti galimybės, kaip vaikui atsiskleisti. Jeigu grįžtant šiek tiek atgal ar ne, šitą, vėlgi, mes skaidrė, mes matome, kad 10-11 metai, kai mes galime tobulinti vieną arba kitą gebėjimą, įeina į mokymosi treniruotis savoką, spektrą, lauką. Tai būtent ta vieta, kada vaikas yra labiausiai imlus, kada vaikas gali iš pirmo karto suprasti, pasiimti, atkartoti ir kitam parodyti tai, ko jis neišmoko, tarkim, būdavas 5-metis arba 7-metis. Nes gal mes šiek tiek paskubėjame šitoje vietoje. Ir būtent šita vieta mums ir parodo, kad, tarkim, ta prasme, optimalus laikas. 10-11 įgūdžių korekcijos ir laikas įgūdžių korekcijos. Tai kūnas yra pasiruošęs. Branda yra atėjus, vaikas yra perėjęs tam tikrus etapus. Jis nebuvo užspaustas, jis gali atsiskleisti ir gali sugebėti daryti tai, ko edukatorius nori, reikalauja, arba kokią turi viziją, o gal netgi tai daryti ir geriau. Aišku, berniukai ir mergaitės čia yra vėlgi du skirtingi dėmenys. Šitoje vietoje mes tą pasme galime dar šiek tiek pažiūrėti į tam tikrą brandą. Brandos, ta prasme, sportė, na kaip, istorijų yra labai labai daug. Ir labai daug brandos istorijų yra, na, susėkminga pabaiga, kai vienas arba kitas nurašytas vaikas tampa garsių futbolininkų. Tas pats belgas Edenas Hazardas, jis tapo garsių futbolininkų iki tol, kol žaidė Londono Chelsea, o kai išvyko į Madrido Real, jis tapo futbolininku, kuris dabar turi nutukimo problemų ir vis bando grįžti atgal. Labai tikėkime, kad jam viskas bus gerai ir jis įsikovo savo vietą. Bet pažiūrėkime būtent tą prasme į šitą lentelę ir supraskime vėlgi pagrindinę mūsų mintį. Pačioje yra metai 8-19 metai. Pradėkime nuo berniukų arba vyrų. Ankstyvoji raida, ar ne? Pažiūrėkime, ką mes turim ankstyvoji raidoje. 10,5, ar ne? Iki 16. Vėlyvoji raida gali būti beveik 13 metų. Vadinasi, 2,5-3 metai yra ta, kada mes negalim lyginti. Kada mes negalim sakyti, kodėl Tadas daro geriau už Tomą, o tu pasisteng. Mes turim, tai turėtų meni, ką mes turim išlaukti. Mes turim motivuoti, tarkim, tą patį Tomą, kurio atveju mes galim dabar analizuoti, kad jis dar 2 metelius šiek tiek pasisteng. Jis nieko nepraranda. Jeigu jis turi kažkokią svajonę, jis gali kažkada iššokti tą traukinį ir tapti vienos arba kitos komandos nariu. Mergaitėms yra paprasčiau. Jų branda, ta prasme, yra nuo 10, ar ne, žiūrėkime, vietos 10 metų iki kažkur, vat vėlyvoji branda prasidės apie 11. Tai tas tarpas yra 1 metai. Tai šitoje vietoje, ta prasme, su merginoms yra, su paauglėmis yra šiek tiek lengviau žiūrėti. Mes turime, kaip edukatoriai, vienus metus, kada mes galim tyrinėti, matyti, o paskui dėja kažkam pasakyti, kad, na, smagus tas futbolas po gero pokalbio ir neįsiaiškinus, kur link mes galim keliauti. Nesuteikti daug lūkesčių, bet tuo pačiu ir nenugesinti šito fizinio raštingumo, to pasme, demens. Su vaikinais arba vyrais yra kitaip. Vėlyvoji branda, kaip va, jeigu pradėjom esti nuo 13, matysim, kad galima kažkada ir 18 metų stipriai atsiskleisti. Bijau suklysti, bet mano galva Švedijoje yra taikomas tam tikras standartas, kad vaikas, paauglys, gali ateiti į futbolo treniruotes būdamas 15, jeigu jis yra išbandęs tam tikras kitas sporto šakas. Tai yra, jeigu jo kūnas yra paruoštas ir jis yra turėjęs individualaus arba komandinių sporto tam tikrų gebėjimų, patirčių, tai būnė žaidęs rankinį arba žaidęs ledo ritulį, tai reiškia turintis labai labai stiprias kojas, arba buvęs koks nors, na, biatlonininkas, tebūnie, turintis gerą ištvirmę paruošęs. Jis gali dar ateiti ir įsilieti, ta prasme, į būtent futbolą ir galbūt netgi pasiekti tam tikrų futbolo aukštumų. Šitas dalykas vėlgi yra skirtas mums pamąstymui, šitos būtent kelios schemos. Tai, ta prasme, šita schema fizinio raštingumo schema. Kas tai yra fizinis raštingumas, kodėl jis mums yra reikalingas? Kodėl mes tai turime savo planuose išmanyti labai gerai, arba bent jau girdėję apie tai ir ne, turime būti. Būtent šitą lentelę, kur mes matome, kada tas fizinis raštingumas yra vystomas, iki 12 metų ir ne, ir ką mes galime, ta prasme, vystyti.
Pagrindiniai judėjimo įgūdžiai - berniukai 6-9 metai. Ne visi tą pasme pas mus atina koordinuoti. Kai kurie vaikai dar savo kūno net nelaiko ir kai darom kopeteles ar ne, arba ten barjerus, ar ten tą prasme žiedus kažkokius, mes puikiai matom, kad dar kažkur tai trūksta, dešinės arba ten kairės kūno pusės, paaugliui, vaikui išlaikyti tam tikrą balansą. Mums automatiškai reikia galvoti apie tai, kad jis dar neturi pagrindinio judėjimo įgūdžių išvystys, ar ne? Ir tuomet mes matome 9-12 metai pagrindiniai sporto įgūdžiai, kur link mes galime keliauti. O jau paskui, kai įsijungia nebe, tarkim, ta pasme masinis ar ne, šiuo atveju futbolas, o elitinis, einam link elitizmo, mes suprantam, kaip reikia kurti fizinį ir mentalinį laimėtojų, laimėjimų pagrindą, tuo pačiu jiems suteikiant galimybę arba kaip galimybę jiems išlikti nuolat alkaniems. Tas pats ir su kūno branda, ar ne? Matome pirmi 11 metai, matome, kad vaiko kūnas mokytis pasiruošęs yra ne nuo 5 ir ne nuo 6 metų. Nu, dėkim nuo 6, okei, tebūnė. Nežiūrėkime į tai, kaip į tą prasme kažkokią nekintamą, nekvestionuojamą tiesą. Ir mes matome, kad tarkim tam tikrus planus mes turime kitai performuoti. Jeigu galbūt, ar ne, matome, kad optimalus mokymo laikas yra 6-11 metų ir tuo pačiu 10 metų galimas įgūdžių korekcijos, tai yra, jeigu tarkim, 6-metis Tomas turi didžiulę valią, norą ir užsidegimą ir ryštą išmokti labai gerai daryti kamuolių peržergimą arba išmokti žaisti taip, kaip jam išeina, žaisti labai gerai. Automatiškai jis šito noro turi būti vedinas, turi būti alkanas ir iki 10 metų. Kai tuomet mes galėsime šiek tiek žiūrėti, kad būtų daromos tam tikros korekcijos vienoje arba kitoje vietoje, kur reikia. Ta pati branda dar kartą pasikartosiu vyrai ir moteris, berniukai, mergaitės, kurios ta pasme bręsta skirtingai ir dėl brandos, ypač dėl brandos vyrų vaikinų spastų, daugelis žaidėjų būna nurašyti. Kaip ir minėjo tas pats kitas belgas, Akselis Vicelis, dabar žaidžiantis Dortmundo Borusijoje, lygiai taip pat buvo irgi nurašytas dėl brandos tam tikrų ta pasme spastų. Nes kažkas pamanė, kad jis neturės galimybę subręsti greičiau, bet tačiau gyvenimas ir jo ta pasme istorija, šiuo atveju profesionalaus žaidėjo istorija buvo šiek tiek kitokesnė. Aha, važiuojame toliau ir ką mesgi toliau turime toje vietoje, o mes toliau turime tokį dalyką kaip klausimų, tokia trumpa klausimų. Mano klausimas jums, ar aiški buvo šita vieta? Taigi, pažiūrėkime, ar ne. Mes galim sugrįžti į šitas visas prezentacijas. Mes jums persiusim, bet vėlgi, aiški ar neaiški šitą vietą. Bandau žiūrėti, ką mums siūlo. Mums siūlo, kad turbūt, kad viskas aišku ir dar žiūrėkime. Toliau fizinio aktyvumo vystymo dalis treniruoti, ar ne? Mes keliaujam prie pabaigos, dar turime vieną dėmenį, paskui aptarimą ir klausimai. Tai dabar žiūrėkite, kad aš turiu to pasme fizinis lygmuo, fizinis raštingumas, aš turiu galvoti, kaip man to pasme reikia toliau dirbti ir vėlgi to pasme yra iškeliami tam tikri to pasme dėmenis, dalis, kurios man gali padėti susiorientuoti, kur link keliauti su vienu arba su kitu, ta prasme, vaiku arba su vaikų grupė. Tai kūno temperatūros pakelimas, ar ne? Pasiruošimas darbui. Kaip judėjimas daugiakryptis. Galima tobulinti tebūnie metimo, spyrimo įgūdžius. Tinka bet kokiai sporto šakai, bet kokiam veiksmui, fiziniam, kūno kultūros pamokai. Man reikia vaikus apšildyti, kad jiems būtų šilta, ar ne? Pakelti temperatūrą. Antras dalykas - mobilizuoti, ar ne? Man reikia, kad vaikai jų raumenų grupės ir sanariai dirbtų taip, kaip ta prasme jie turi dirbti su vienoje arba kitoje sporto šakoje. Šiuo atveju, ta prasme, aš dirbu gal su koordinacija, ar ne, aš lavinu kūną, gal aš su pagreitėjimais dirbu, būtent tas dalykas mobilizacija. Aš ruošiu vaiką, kad jo kūnas auktų vienoje arba kitoje sporto šakoje tolygiai, kad nebūtų išvystytos kojos, o viršutinė kūno dalis paliktas savieigai, ne? Toliau stiprinimas, veiklos intensyvumas, dėmesys greičiui,
judrumų į krypties keitimą. Vėlgi, aš turiu planą treniruotę susirašęs. Aš galvoju, kaip man ką reikia pastiprinti. Galvo, tarkim, tame mobilizacijos pratime, kurie bėgiojo, tarkim, nuo vieno stovelio prie kito stovelio prieš tai padarė kopėtėlės. Man reikėtų įvesti pagreitėjimą, kad būtų intensyvu. Bet vėlgi, gal nereikia visai grupiai tai daryti. Gal užtenka tai daryti su viena arba kita grupė, ar ne? Tiesiog, žiūrėkim toliau, ką mes turim, ar ne? Širdis, pagrindinė veikla. Užduotis. Kokią aš turiu užduotį šitai treniruoti? Ką aš vystu? Automatiškai aš ir galvoju, kad tai yra mano to pasme širdis. Jeigu aš vystu tebūnė to pasme kamolių perdavimą, aš ir turiu pagalvoti, kaip man to pasme, kad kamolių perdavimas vyktų, kai vaikas yra pasiruošęs, kai jis yra apšylęs, ir kai būtų greitas. Gal man reikia daryti labai greitus ir trumpus perdavimus. Ar dar kažką. Čia vėlgi čia priklauso nuo kiekvieno trenerio, edukatoriaus turimų gebėjimų ir įgūdžių ir tikrai nėra vienos tiesos. Tai yra tiesiog tam tikri ta pasme dėmenys, kur jūs patys galite įdėti savo patirtis, pasidalinti su kitais ir sukurti savo unikalų darbo treniruočių ta pasme metodiką ir braižą, kuris be abejo turi tam tikrus rėmus, bet pati vidų pildote tik tai jūs, ar ne? Žaidybinimas, penktas. Veiklos už žaidybinimas atkartojama sporto šakos situacijos. Izoliuoti, neizoliuoti pratimą, ar ne? Mes apie tai kalbu. Kad jeigu, tarkim, aš galiu vieną arba kitą ta pasme pratimų dalį įnešti į žaidimą arba į tą patį futbolą ir aš prašau, tarkim, kai žaidžia komanda 2 prieš 2 ar 3 prieš 3, 4 prieš 4, stebūnė, kad būtų įvartis po 4 arba 5 ta pasme techninių vaikų, kad vaikas, tarkim, atliktų perdavimą po vieno arba kito techninio ta pasme pratimo, judesių turiu menyje, arba muštų nuo tam tikros linijos, aš automatiškai reikalauju, kad visa tai, ką mes padarėm treniruotės metu, futbolo metu, tai būtų įgyvendinta ir įdėta į tai, ką jie galėtų daryti tikrose rungtynėse tarp vienos arba kitos komandos, žaidybinės. Šeštas dalykas, kas ta pasme labai yra 21 amžiuje labai populiaru ir formaliam ugdyme vis dar neranda vietos, nes 45 minučių pamoka yra per trumpa šitam dalykui, o neformaliam ugdyme tai persikėlė į visokius laukus, tai yra vertinamas ir grįžtamasis ryšys. Realus žinojimas iš dalyvių, kas įvyko, kas buvo didžiausias iššūkis, kas reikalavo daugiausia pastangų ir panašiai. Kitaip sakant, aptarimas. Dažniausiai mums irgi treniruočių metu nelieka laiko, kada mes galim pasikalbėti. Ar vaikai viską suprato? O jeigu mūsų pasikalbėjimas būna, ar viską supratote? Taip, ar patiko treniruoti? Taip, viso gero. Mes iš to nieko negaunam. Tai kai kurios akademijos daro tą pasme šitą kalbėjimąsi periodiškai. Kartą per mėnesį, kartą per savaitę. Kai kurios daro zoomų veiklas. Čia vėlgi priklausomai nuo to, tą pasme, kiek tas kalbėjimas jis yra aktualus ir kiek tas iškalbėjimas duoda naudos ir kiek jis mato, kiek yra prasmės šitoje vietoje. Tai vėlgi, ta prasme, fizinio aktyvumo vystymo dalis treniruotėje, giliau ar ne kūno temperatūra, mobilizacija, raumenės paruošėm, stiprinimas, veiklos intensyvumas, vienas ar kitas pratimas su tam tikrais pagreitėjimais, širdis, tai yra tai, ką aš ta prasme noriu vystyti ar ne, koks yra mano užduoties tikslas, žaidybinimas, kaip aš galiu perkelti tam tikrus dalykus iš karto į gyvą patirtį, vertinamas ir grįžtamasis ryšys. Šeštam punkte mes dažniausiai turime tam tikrų iššūkių, nes mums kartais dar būna sunku kalbėti su savo auklėtiniais vaikais ir mokiniais. Bet laikui bėgant, aš tikiuosi, kad šeštas punktas įgaus lygiai tokia pat vertė, kaip ir pirmas, antras, trečias, ketvirtas arba penktas. Va, visiškai pabaigai šitoje vietoje tokie lūkesčios pastai. Vėlgi, matote, yra ta pasme dešinėje, kairėje pusėje fizinio aktyvumo tas, na, raštingumo sąvoka ir dvi tokios, ta pasme, šitos, ar ne, liniuotės, dvi rodiklės, ar ne, amžiaus raidos tarpsniai kokie yra, žaidimų ir mokyklinis, ta pasme, amžiaus, ar ne, iniciatyvumas kaltė ir mokyklinis amžiaus. Realiai mes visi esame savo proto įkaitais ir mes puikiai matome, kad šitoje vietoje prie tų pagrindinių sporto įgūdžių ir pagrindinių judėjimų įgūdžių mes vystome vienus dalykus, bet mums reikia žinoti, kaip ir pasakojo mano kolegė Lina prieš gerą mėnesį spėjau, prieš 4 savaites, kai kalbėjau apie amžiaus raidos tarpsnį, kad
masinio futbolo vaikai yra dviejose arba trijose amžiaus raidos tarpsniuose, žaidimo ar ne, ir yra iniciatyvumas kaltė, ar aš būsiu iniciatyvus ir žaisiu, ar aš nuolat jausiu kaltę, kad kažką padaręs, man kažkas sakys, kad darai blogai, ir mokyklinis amžius, ar ne, 9-12 metai, panašiai, 8-12. Meistrystė menka vertiškumas. Ar man tame procese patinka dėl to, kad aš kažką tobulinu ir gaunu iš to daugiau, ar man tas procesas kelia bjaurasti ir mane žemina, kad aš kažko nepadaru. Tai šitie du dalykai mums yra kaip lūkesčių spąstai. Kuo mes daugiau turime lūkesčio su vienu arba kitu vaiku, arba su vaikų grupe, arba su komanda, arba vienoje arba kitame turnyre, tuo mes daugiau tokios mes turime tam tikro spąstų galimybės. Ir mes galime suklysti ir mes galime šiek tiek patraumuoti vaikus. Kalbant kitoj sporto šakoje, atsitraukiant šiek tiek iš futbolo, žiūrint plačiau šiek tiek, yra masinės vaikų, kaip čia Lietuvos sporto, masinės vaikų žaidynės, toks dalykas. Bijau tiksliai pasakyti pavadinimą, kadangi gal sumaišiau žodžius, bet esmė tokia yra. Yra viena mokykla, drąsus stiprus vikrus, va. Ir yra viena mokykla Lietuvoje, regione, kur klasė yra nuolat ruošiama laimėjimams. Nesvarbu, kas tai būtų, kurie metai, bet tos mokyklos klasė yra ruošiama laimėti drąsus stiprus vikrus. Tai ten treneriai arba mokytojai turi tam tikrus tapasme proto žaidimus ir tam tikrą galę, tam tikrą lūkestį yra deda į vaikus ir tie vaikai būtent yra kaip kaip kiniečiai prie staklių, kurie daug dirba ir negali klysti. Tai pabaigai vėlgi norėčiau palinkėti tai, kad mes tų lūkesčių spastų išvengtume, kad žinotume, kas yra fizinis raštingumas, kad žinotume, kad mūsų treniruotė turi labai aiškią struktūrą, kad mes matome vieną kaip tėvai, treneriai mato kitą, o dar yra kontekstas, kur treneriai pasiruošė, yra tam tikri dėmenys. Ir visiškai pabaigai, vėlgi grįžtant prie to LFFC licenzijos, mūsų to tokio leitmotyvo, ką pastebi treneriai ir ką pastebi tarp pasme tėvai, tai tokia citata noriu pabaigti. Ar ne, bet dar prieš tai, apie ką mes čia kalbėjome, gal paskui, kai pabaigsim, įsijungsim mikrofonus, galėsim šiek tiek pasidalinti refleksiją. Citata gali būti va, ir tokia, ar ne? Koks esu žalės kaip futbolo treneris, supratau, kad noriu būti labiau raudonesnis ir labiau prisirpęs. Ne mūsų sugalvo. Kažkas iš tų 300 dalyvių, kurie buvo pas mus atvykę ir darė namų darbus, tiesiog pastebėjo vieną arba kitą tam tikrą tarpasmę aspektą ir suprato, kad gali būti visai ir neblogai. Ta kompetencija mokytis visą gyvenimą nėra tokia bloga ir bjauri, nes niekas kaip ir nevertina. Tik tai naviguoja, o kur mes pasirenkam kryptį, kur link mes nukeliausim, viskas priklauso tik nuo mūsų. Šitoje vietoje aš stabdau prezentaciją ir pabandysime šiek tiek aptarti, gal bus kažkokie klausimai, kažkas su rezonavė yra. Turime dar šiek tiek laiko, apie 20 minučių, ir pabandykime išgrįninti vieną arba kitą aspektą ir grįžkime į tikrai tą normalią Zoom transliaciją, kai matom vienas kitą. Mano klausimas paprastas yra, kas užstrigo? Gal kažkas yra užstrigę? Jeigu norite pasisakyti, gali tiesiog įsijungti mikrofoną ir pabandyti ar ne pasisakyti. Jeigu nenorite pasisakyti, galim užsirašyti. Kas užstrigo iš šitą mūsų pasakojimą? Galbūt aš galiu pasisakyti. Ačiū, Jurgita. Aš pirmiausia, perskaičiasi temą, truputėlį mano lūkesčiai buvo kitokie. Viskas gerai, labai patiko, viskas aiškiai išdėstyta. Tačiau aš, sakykim, kaip mama, kaip tėvas, stebėdama savo vaiką ir žinodama, kaip, kadangi kaip trenerė, žinodama, kas vyksta treniruočio metu, tiesiog aš tikėjausi iš toj temo išgirsti tokį dalyką, kaip bendradarbiauti treneriui ir tėvams. Nes tėvai tikrai mato visiškai kitą vaizdą iš trenerių neteina ta informacija, ką jisai daro. Tėvai pyksta, treneris vėl pyksta, kad jie tėvai kišasi.
Ir vat aš galbūt tikėjausi, mano lūkestis iš tikrųjų tai buvo tas, kaip su ir vieni ir kiti yra teisūs, tik tai kaip etapą suderinti, kaip galbūt, čia buvo viena trenero, vat, tai vadinė paskaita, ne, tėvams, kokiu metodu dirbs ir taip toliau, bet tikrai to neužtenka. Kaip, vat, čia, kaip pasakyti, aš galiu replikuoti, ar ne? Čia, žinote, labai skaudi tema yra. Mes čia dabar tiesiog pateikėme tą pačią gražioje vietą. Surinkome tas puikias citatas, jeigu, tarkim, žiūrint per Lietuvos aspektą, tarkim, imant vien tik tai futbolo lauką, yra akademijų, tarkim, didžiuosiuose miestuose, kur ateina vaikai, treneris pasako, o dabar tėvai turite išeiti lauk ir nesikiškite procesą, aš esu treneris, susitiksime kitais metais. Ir jie nesileidžia. Bet yra ta pasme ir kitų akademijų, kurios ta pasme daro tam tikrus periodinius susitikimus, ar ne, siunčia planus, ką daro, yra susikūrę tam tikras socialinės grupės, įtraukia tėvus į veiklas, ieško savo noriavimo, taip toliau ir panašiai. Tai atsakant šiek tiek, atsakant neplačiai jūsų klausimą, tai čia turbūt yra ta pasme tas darbo braižo reikalas. Ta akademija, kuri, tarkim, ta pasme visiškai nieko neleidžia, yra antram pagal dydį Lietuvos mieste. Ir man tikrai buvo labai keista, kai ta pasme tokie dalykai vyksta. Bet čia manau, kad ta pasme pas mus kol kas yra likęs buvęs paveldas, kad tarkim, aš viską žinau kaip treneris, o jūs mums tėvai neaiškinkit. Ir vėlgi ta pasme nereikia pamiršti, kad kaip akademijos arba ta pasme ugdymo būrelė, kaip jie save pozicionuoja. Tarkim, Vilniuje yra ta pasme akademija, kuri iš karto sako, mes sieksime tik sportinių pasiekimų. Ir jie žiūri tai, kad ta pasme vaikas yra mažas suaugęs. Ir tas mažas suaugęs vaikas būtent, ta pasme, bus sportininkas. Jie brėžia tam tikrą įsivaizdavimą, kad mes ugdome mažai tebūnė žaidėją, kuris ateityje žais didelėje, ta pasme, komandoje. Tai atsakant jūsų klausimą, bent jau aptakiai žiūrint, tos rekomendacijos, kaip bendrauti, kad būtų susirinkimai periodiški, kad būtų planai siunčiami periodiški, kad būtų atsižvelgiama į tėvų prašymą, ar ne, kad būtų ieškoma dialogo, ne tik kuriama diskusija, kad būtų informuojami, kiek bus turnyrai, kada vyks. Taip toliau ir panašiai, labai mažai kas laikos. Šitoje vietoje to pasmedėje, bet tai yra pati opiausia problema. Tai čia šiuo atveju mes labiau žiūrėjom į turinį, o šitos du dėmenys, kaip to pasmedė tėvai ir treneriai bendrauja, čia yra kaip šiek tiek šuns ir katės to pasmedė pasaką galima šito dėlioti. Šią akimarką, bet negerai. Ačiū už klausimą. Gal dar kas nors, vėlgi, kas įstrigo? Smagu labai. Smagu, kad niekas neįstrigo, tada kitas dalykas, vienas dalykas, ką mes galim naudoti. Vienas dalykas, kas ta prasme vėlgi vat, rezonuoja, apie ką pagalvosiu. Aš net nebejoju, kad galim naudoti ir pažymėjimus, kurie bus išrašyti, bet dar bei be pažymėjimų galim pagalvoti apie tai, kas buvo vat, naudinga gal. Gal tarkim, po mūsų pokalbio jūs galėsit, na, vėl kaip, na, pasikalbėti su savo treneriu, sakyti, klausyk, žiūrėk, čia yra toks dalykas, gal pabandom šitaip keliauti. Vėl aš. Vėl jūsų. Man tai iš tikrųjų truputėlį, vat, pačiai tai įstrigo, kažkaip aš nebuvau mačius, gal neužakcentavau. Tas 1-4 ir 4-1, ypatingai su tais negabiais vaikais, tai vat, galbūt tas vat, išdėstymas man labai aiškiai buvo. Aš kažkaip galbūt tą dariau, bet nebuvau savyje to užakcentavus. Vat, nu, man, tarkim, šitoj va vietoj labai taip čiuk susidėjo taškelį, man asmeniškai. Dėkuoju labai. Paantrint, patretint kam nors, kas nors. Turiu klausimą aš. Jeigu, kaip sakėt, su to skirstimu A grupės, B, ir, o jeigu tu nedarai šito, o duodi kaip tik konkuruoti viens prieš kitą ir neskirstai jų, tai ar ir manau vis tiek naudinga ir taip, nes vis tiek tada galvoja, kad o aš čia geresnis, tu blogesnis gal. Aš supratau jūsų klausimą. Vėlgi, ta pasme, viena iš UEFA tokių, kaip yra, gerojų trenerių praktikų rekomendacijos, ten yra 12 punktų
Ir vienas tas punktas pagrindinis yra būti holistišku treneriu, kuris apima visą. Kitaip sakant, mes ne futbole, mes turime suteikti galimybę kiekvienam atsiskleisti. Kai jūs kalbate apie tai, apie A ir B, aš jau to pasme šiek tiek žiūriu į tą akademinį principą, ne, kad kažkas turi struktūrą, bet kuo jūs mažiau to pasme skirstote, to jūs daugiau darote to gyvo, tikro futbolo. Į to pačiu to pasme pastebėkit santykius, tarkim, ar ne, jeigu jūs ten suskirstote vaikus geresnį, blogesnį, pasistengit kitą kartą to paties vaiko nebepriskirti prie to, jeigu ten, tarkim, daug toje poroje jis buvo geresnis. Ta prasme, jūsų grupės balansas nėra sugriautas. Kita tokia teorija yra, kad, tarkim, kai mes neskirstume vaikų, turime tuntą vaikų, tai tuomet galima į tą mažąją mentorystę žiūrėti. Tai yra, kad vienas vaikas mokosi iš kitų. Amžiaus taip kaip nebėra svarbus. Gal, tarkim, Mykolas, būdamas 6-metis, gali išmokyti 5-metį kokį nors, tai būnė ten Tomą ar ne, kažkokio judesio be trenerių pagalbos. Čia tas dalykas, kaip ta pasme, masiniam sporte, masiniam futbole nėra vien tik tai apibrėžtas ir reglamentuotas. Tai tiesiog yra trenerio ta pasme, na, galimybė kaip rinktis. Tikiuosi, kad šiek tiek atsakiau, jeigu ne, tai tuomet galim susirašyti, aš kažkokios surasiu informaciją. Žinoma, žinoma, viskas yra įdomu, nes aš, man patinka, kad vaikai konkuruotų tarp savęs ir kad būtų tam tikras lygis, gan vienodas, ne, kad nebūtų visiškai įsiskyrę. Tai čia labai gerai, nes matot, kai būna vienas kitas apgeras lygis. Nes pas mumis esu iš nedidelio miestelio, tai pas mumis yra didelis vaikų skirtumas amžius, tai ir vis tiek. Aš atsiprašau, aš norėjau paklausti, ar sakykime, pradinių klasių mokiniai, ar ten nedarželio, jie jau pradeda žaisti futbolą. Tai man atrodo, kad jie dar negalėtų pradėti žaisti futbolą, jie dar turėtų žaisti kažkokius tai žaidimus panašius į futbolą. Ir tada jie tik tai po kažkiek tai metų galėtų jau kažką tai tokio techniško atlikti, ar techniško, ar... O dabar pas mus iš karto prasideda žaidimai, sakykim, jeigu paimsim ir pradinukų lygą, ir visokios kitokios, ir jau vaikai konkuruoja ir žaidžia, nu, man atrodo, kad čia dar jiems per anksti yra. Jūs visiškai tiesus, Arūnai, vėlgi, Romas visiems mums atsiuntė tam tikrą struktūrą, treniruotės galima pasidalinti, galite pasižiūrėti čato langelėje, yra įdėtas PDF-as, atsakant ir į Arūno šitą išvalgą, tai vėlgi, dabar susitarkim du dalykus. Kas yra futbolas ir kas nėra futbolas, ar ne? Futbolas yra 11 prieš 11 su tam tikrų kamuoliu, ar ne? Žiūrėkim, futboliukas yra sukurtas tam, kad vaikai gautų tam tikrą gebėjimą judėti. Ir kartais futbolo kamuolys yra pakeičiamas vienokio arba kitokio dydžio. Bet aš labai atsiprašau jūsų. Mes jau žaisdami tą futboliuką, mes jau konkuruojam. Visiškai taip. Žmogus tokia natūra yra pas mūsų, ar ne? Tas konkuravimo principas pasideda, tarkim, nuo paprasto piešinių. Bet čia aš noriu va tą akcentuoti, kad žiūrėkime tą fizinį raštingumą. Konkurencija kaip? Viena iš konkurencijos latiniškos reikšmės konkūro yra savoka, antra yra bėgimas kartu. Ne pirma, bet antra bėgimas kartu. Tai ta pati konkurencija yra kaip, na, jeigu mes visi kartu judam, kaip grupė, ar ne, kaip tam tikra bendruomenė ir augam, tai nieko nėra blogai. Bet jeigu mes, kaip ta pasme, na, šiuo atveju vienas arba kitas edukatorius ima susikelia savo vidinį lūkestį ir tą lūkestį transformuoja į vaikų rezultatus, tuomet jau yra šiek tiek iškėtas dalykas. Mes nebepaisom nei amžiaus jodos tarpsnių, nei fizinio raštingumo, nei tą prasme tam tikrų galimybių, kad na, užgožėm vieną arba kitą sporto šaką. Taip, jeigu dar plačiau žiūrint, tautinių olimpinių vertybių principas yra toks, kad vaikas turi išbandyti kuo daugiau sporto šakų. Tai šitoj vietoj mes galim pasirinkti įvairius dėmenis, ar ne? Ar, tarkim, futbolas atėjęs į darželį arba į pradinės ten mokyklas, vaikui maišo pagal tautinių olimpinių vertybių principą, ar ne? Ar, tarkim, futbolas ir ten atėjęs į darželį arba į pradinės klases vaikui padeda ir vysto fizinį raštingumą? Ir ar, tarkim, futbolas atėjęs į pradinės ir, ta prasme, darželius, ar ne? Padeda
mums kaip edukatoriams aukti. Ar mes, na kaip, na, nenorim laimėti, kaip aš pasakau tą principą, ar ne, kur tarkim viena mokykla visą laiką nori laimėti drąsus, stiprus, vikrus. Tai čia toks pakankamai kvestionuojantis dalykas ir nėra vieno teisingo atsakymo, kad tarkim, neleiskim kaip nuo vienos sporto šakos į tam tikras, ta prasme, vietas arba leiskim. Šiaip tai aišku, mes visi norim laimėti, sakykime, ir aš pradėjau futbolą žaisti, mylėjau futbolą ir dabar labai myliu, aišku, ir niekada nesimrėkiau futbolo, kad jis užima tokią labai žemą vietą mūsų reitinguose, bet, kadangi mano sūnus dabar yra futbolo analitikas, ar ne, tai mes daug kalbam apie tai, kad, nu, šiaip dar per anksti yra, sakykime, darželiuose, ar ne, kad jie tarpusavį konkuruotų. Jie geriau žaistų savo žaidimus, jie kažką tai darytų, tą kamuolį kažkaip tai bandytų ten kitaip atlikti, bet jie nedarytų jokios, nes jie dar neturi jokios dar neturi ten to sugebėjimo, ten, tai sakykim, technikos, taktikos, jie nieko net nesugeba, o mes jau juos iš karto priverčiam, kad jie tą atliktų. Jo, tai dabar vėlgi paprastas dalykas, kas dabar tokie mes esam. Jeigu mes esam treneriai ir aš esu matęs masinio futbolo 7-mečių varžybose, kai ima treneris lentelę ir dėsto vaikams taktiką, kur ką bėgti, tai mes priverčiam juos. Vaikai būtent žaidžia labai paprastus vėlgi dalykus. Na kaip, na, mes negalim žiūrėti į masinį futbolą per profesionalų akimis. Mums to nereikia žiūrėti. Aš suprantu, apie ką jūs kalbate, aš suprantu, kas yra jūsų sūnus, kad jis yra futbolo analitikas, bet jis ta pasme kalba apie tos dalykus, kas yra virš 12 metų. Šiuo atveju tai mes žiūrim kaip į žaidimą, kaip į žaidimo lauką. Kaip vaiką priversti mokyti žaisti, kokius elementus, mes vėlgi negalim jam viską aiškinti. Realiai futbolas turi 4 dėmenis, ar ne, stabdymas, suvarimas, mušimas, perdavimas, ar ne? Visa kita yra jau trenerio arba edukatoriaus kompetencija, kur link mes keliaujam. Taip pat ir kaip prikrepšinis, ar ne, ta pasme, kas čia bus gaudimas, apsivarimas, metimas, 3 dėmenys. Tai šituose dėmenyse mums nereikia dviračio išradinėti. Mums tiesiog reikia leisti pastroviui viską daryti. Ir neturėti lūkesčių, kaip čia kažkas rašo, kad nebūtų trenerio konkuravimas. Vat kas svarbiausias dalykas yra. Dar gal kas nors turite replikų, pastebėjimų, norų, išsakymų, palinkėjimų? Tiesiog norėjau pasakyti, kad sveika ta konkurencija tai dar niekam nėra pakenkusi ir vaikai jau nuo pat darželio jie nori įrodyti, kad jie geba tai padaryti, kad jie moka, nes jie tiesiog stebi suaugusius ir mato, pavyzdžiui, jeigu ten tėvai patys sportuoja, žaidžia futbolą, tai be abejo, kad tas mažasis ir 4 ir 5 metų jisai nori parodyti, kad jisai nori būti toks kaip tėtis ir nori žaisti tą futbolą. Nenori vien tik tai supratimo atlikti, jie tiesiog patys prašosi, kad mes norim. Taip, reikia man tai. Bet čia vėlgi... Nėra net apie ką kalbėti, kad jie ten kažkokį profesionalų lygį siektų ir jo tuo labiau, kad patys treneriai sakytų, kad tu čia parodik driblingą, tu čia apsivaryk kažką. Ne, tai jie tiesiog žaidžia savo smagumui, savo malonumui. Ir dažniausiai visi tie tokie mažiai žaidimai, kaip sako, kad čia futbolas. Čia ne futbolas, čia tiesiog draugiškos tokios varžybėlės, kur tiesiog palaksto, pasidžiaugia, prisilietė prie to kamulio ir jos užsibaigė be abejo draugystė ir lygiosiomis. Šiaip bent jau darželiuose, tai visada visi yra apdovanojami lygiai tokiais pat prizais. Nėra kažkaip, kad tu pirmą vietą paėmė, tu čia geriausias žaidėjas ar panašiai. Tai tiek. Ačiū labai, Regimant. Tai vėlgi paantrinsiu dar šiai tik Karūnai. Matot, jūs palėtėt pradinukų lygą, tai pradinukų lygos pirminė idėja buvo nefiksuoti rezultatų, tačiau ji po kažkiek laiko išsigimė. O išsigimė ne dėl vaikų, dėl to, kad treneriai, mokytojai pradėjo tarpusavį konkuruoti. Tai čia tiesiog mes turime suprasti pagrindinį dalyką, kad tai yra žaidimo forma. Taip, turėjau paklausti, ar treneriai pradėjo konkuruoti ar mokytojai? Ir treneriai, ir mokytojai. Pradinukų lyga dėja vyksta mokyklose, yra ir trenerių, yra ir mokytojų. Nu, šiaip pas mus mokykloje trenerių nėra, tik tai mokytojai yra ir mes tikrai niekada nekonkuravom taip labai su pradinukais, mes net ir savų taisyklių išradom tose varžybose, kad jie žaistų, kad jie dalyvautų ir nebūtų ten jokios labai didelės konkurencijos. Ir būtų visi apdovanoti ir būtų, kad tas futbolas būtų, kad būtų futbolas mylimas.
o ne kad būtų kažkoks futbolas priverstinis. Nes jeigu padarysi priverstiniu, mes tikrai niekada neturėsim jokios gražios rinktinės savo, neturėsim jokių laimėjimų. Mes turim po truputį, kad visi vaikai pamiltų jį žaisti, tą futbolą, pamiltų, žaistų ir kažką po to laimėtų. O dabar pas mus paskutinių momentų tai gaudavosi, kad mums kažkas kažką primeta, kad mes kažką turim daryti, nes, sakau, mes, pavyzdžiui, asmeniškai, tai dar nesam praleidę nei vienų varžybų, kokio tai buvo organizuojamos Lietuvos futbolo federacijos, kurie susiję su mokiniais. Mhm. Ačiū labai jums, jo, nes vėlgi tą pas mes puikiai pastebėjot, kad reikia, kad pamiltų, bet vėlgi neturėkime tam tikro lūkesčio ir vėlgi aš labai tikiuosi, kad jūsų intencija paplis po visą šalį ir tas, kaip na, varžymasis arba tas pasamoninis rezultatų skaičiavimas, jis tiesiog bus išguitas iš vaikų sporto. Gal dar kas nors turėt kažką pastebėt? Mhm. Tai žiūrėkit, dabar tada mano toks pastebėjimas yra, kad visus pažymėjimus, kuriems bus reikalingi, jums reikės parašyti tą patį elektroninį paštą, kur gavote nuorodą į .marcinkevičius@lff.lt ir tie pažymėjimai jūs pasieks elektroniniu paštu. Šito pasakojimo prezentacija bus persiųsta rytoj. Manau, kad vaizdo įrašas irgi kažkada atsidurs futbolas visiems Facebook'o paskyroj, o mes Lietuvos masinio futbolo asociacija toliau tęs tuos tokius mūsų pasikalbėjimus, kaip viena dalyvė sakė, pasakėlės prieš miegą, ir aš tikiuosi, kad tai ta pasme bus kitą met, daroma dar sausio mėnesį, ir pasistengsim tuo pasme vėlgi pagilinti tam tikras temas, ir mano galva, Ignas buvo siuntęs apklausą ar anketavimą dalyviams, ko jie norėtų, apie ką būtų kalbama arba žiūrima, ta pasme, vėlgi tam tikrus temos paimtus, tam tikrus atsakymus mes esam gavę, jeigu, tarkim, dar kartą būtų persiųsta, ir jeigu jums kas užstriktų, tai mielai rašykite, ir ačiū jums už laiką. Ir svarbiausia, likim namie ir nebūkim, vėlgi, nepulkime į kalėdų karštinį.